Lukas Pasaulis, Vilmantas Vanskūnas, Andrius Jakimčiuk sulindęs į telefoną. Galimai tikrinate, ką dar paviešino? Ne, žiūriu, kad nutekinti dokumentai. Žiūriu, kad TVF'as pablogino Lietuvos ekonomikos situaciją, tiesą pasakys. Galvoju, kas čia vyksta. Bet tai nekalbėsiu šiandien apie blogėjančią Lietuvos ekonomikos situaciją, nes šiaip esam tarp 20 laimingiausių pasaulio tautų, tai kaip ir liūdėti nėra ko. Tikrai taip. Daug liūdėsio, gal net ne liūdėsio, nerimo, tai sukėlė tie nutekinti dokumentai iš Pentagono. Kova. Jie pasklido po socialinius tinklus, dabar po truputį jau dėliojas tą dėlionę, kas ten galiausiai buvo paviešinta. Aišku, daug yra apie karą Ukrainoje, apie Ukrainą. Yra ir tos informacijos, kad Jungtinės valstijos mėgsta pažiūrėti, kaip jų draugams sekasi, jeigu galima taip švelniai pasakyti konkrečiai, tai Izraeliui ir Pietų Korejai. Bet dėl karo Ukrainoje, vis tiek tikriausiai mums įdomiausias ir fokusas yra čia. Paviešinti duomenis, kurie rodo, kad Ukrainai ir jos nuostoliai gali būti didesni, negu galbūt dauguma galvojo. Ir kitas dalykas yra, kad Jungtinės valstijos gal nėra tokios optimistinės dėl to planuojamo kontrapolimo, apie kurį čia jau kalbame, kurį laiką ir kad va pavasarį jau tuoj čia tas kontrapolimas iš Ukrainos bus. Ir bent jau teko skaityti, kad dalis planų atskleistų, ta dalis informacijos privertė Ukrainą pakeisti kai kuriuos savo planus, jau iš karto reaguoti. Ir nors, kaip sakyt, iš ukrainiečių pusės ten didelės panikos ar pykčio nėra, bet Jungtinės valstijos labai rimtai vertino. Tai Pentagonas jau pradėjo vidinį tyrimą ir tai, akivaizdu, kad tai nėra feikas. Kad dalis gali būti feiko, ką, pavyzdžiui, ta pati Pietų Koreja sako, kad kai kurie dokumentai gali būti nesufabrikuoti, taip gali būti, bet vien tas signalas, kad Pentagonas pradėjo tyrimą ir kad JAV diplomatai šneka apie tikrai didelę žalą, kurią padarė šitas nutekinimas, tai rodo, kad tikrai nėra, kad visa informacija yra falsifikuota. Aišku, Ukrainai tai čia kaip ir platforma tiesiog kalbėti ne apie tai, kaip ten jos kontrapolimo galimybės vertina ar nevertina, amerikiečiai apie platformą tiesiog dar kartą pasakyti, kokie yra jos poreikiai. Podoliakas parašė Twitter'į, kad ne apie nutekinimus turime diskutuoti, o apie tolimąjį nuotolio ginklus. Tai Ukraina visada gali ir mėgsta išnaudoti va tokius, kaip sakyt, skandalus, kartu garsiai pasakyti, kad gerai, nešnekame apie skandalų, šnekame apie pagrindinį tikslą, tai yra kuo daugiau ir kokybiškiau apginkluoti Ukrainą, bet kad žalos yra ir realiai čia tik icebergo viršūnė yra, tiek žiniasklaida, tiek šiaip interneto vartotojų spėjo ten apdoroti tų duomenų, tai mes dar galim daug daugiau sužinoti informacijos. Čia tiesiog reikia pabrėžti tą faktą, kad tai yra didžiausias po Snowdeno ir po šito Wikileaks'o dokumentų paviešinimas ir jis skaudžiausias dėl to, kad vyksta karas Ukrainoje ir ta informacija liečia būtent Ukrainą. Tai Andriau, kiek tau liūdesio yra dėl šito fakto? Kol kas labai atsargiai vertinu šitą iš jūsų visą informaciją apie tą nutekinimą. Kol kas aš nemačiau iš jūsų jokių aiškių įrodymų, kad kas ten buvo nutekinta iš tos informacijos, kas pateikta, tai kad tai daro pirmas dalykas žalą kažkokią tai. Taip, kad buvo nutekinta informacija, skelbė taip, daugiausiai žiniasklaida skelbė, remiantis šaltiniais, kad tai yra blogai, kad ten pradėtas kažkoks tyrimas Pentagone, dar kažkur pas Pentagonas, tiesą pasakius, neskelbė apie kažkokį tai tyrimą ar dar kažką. Šiaip tai yra, aišku, normali praktika yra, kai yra... Tai nes tai yra vidinis tyrimas. Taip, kai yra, aišku, nutekinami kažkokie jautrus dokumentai, tai yra normali praktika tiesiog tylėti ir nieko nekalbėti apie tai. Kita vertus, iš tų dokumentų, kurie ten dabar išplaukia, kiek ten apie 100 dabar kalba, ne, kažkur dokumentų. Iš jų nemačiau kažkokių tai, kad būtų ten super sensacijos, kur ir taip nebūtų žinoma apie tai. Tai yra gal netiksliais tokiais duomenimis, ten be grafikų kažkokių tai ten, ar be konkrečių ten pavardžių, ar ten institucijų, kurios ten darė tos tyrimus ten. Tai, bet kol kas tos jautrios informacijos nėra ir man atrodo, kad šiuo metu Rusijos žvalgyba, Rusijos karinė vadovybė, jeigu tai ne jie nutekino, jeigu jie nežino, kas nutekino iš tikrųjų, tai jie dabar sėdė įsitempę iš tikrųjų ir bando susivokti situacijoje,
nes na, tai yra galima fiktyvi tokia informacinė ataka. Galėjo būti dirbtinai nutekinti šitie dokumentai, galėjo būti jie nutekinti su tikslu dezinformuoti Rusiją, siekiant suklaidinti, privers patikėti, kad Ukraina niekas netiki čia ir kaip amerikiečiai ten, kad JAV žvalgyba abejoja ten kontrpuolimo sėkme, kad neprasiverš ten iki pietų Ukrainos savo teritorijos. Užliuliuoti šitais visais teiginiais ir gali būti, kad rusai, sakau, rusai dabar, jeigu jie iš tikrųjų nežino, kas paviešino šitos dokumentus, jeigu jie bent jau ar ne patys, ar bent jau neturi informacijos kažkios, tai jiems dabar šitas dalykas irgi turbūt atrodo ganėtinai tartinai, nes labai netipinis paviešinimas yra kažkur Discord'e, atsirado kažkokia ta informacija, atspausdinti lapai, kas šiaip irgi yra keista, classified informacija, top secret ten ir su visais dalykais ten atspausdintų lapų. Bet matai čia, nu, ne tik Discord'e buvo ir Twitter'e ir Telegram'e. Pirmie šaltinės Discord'e buvo, po to perėjo į kitus šaltinės. Bet matai, nu, dėl socialinio tinklų, tai man atrodo, čia mes turim tiesiog suvokti, kad keičiasi laikmetis. Nu, kaip nu, Wikileaks'o atveju tai buvo perduodama, na, tai atrodė kaip tai geriausia platforma, kaip išviešinti tos duomenis, na, kitais atvejais tai būdavo tiesiog žiniasklaidai perduoti tą informaciją, nu, kai kažkas nutekindavo tos duomenis, na, dabar tiem nutekintojams galbūt pasirodė, kad geriausia platforma būtent yra Discordas, nu, ten po to per Telegramą ir visų kitų nutekė. Aš ne tiek apie patį būdą, kaip paviešinti tą informaciją. Sakai, iškėlė mintį, kad gal tai kažkaip bet netipiška, tai aš sakau, galbūt jo, tiesiog atliepia šios tai laikus. Tai neleidžia kažkaip suvokti, ar bent jau suprasti, kuria kryptim žiūrėti, kas per šaltinis yra, iš kurios pusės. Tai yra, kas čia pateikia, kas žaidžia šitą žaidimą, ne? Tai šiuo metu, na, tai niekaip mums nepadeda, čia gali būti bet kas, čia gali būti marsiečiai, rusai, kinai, patys amerikiečiai, ukrainiečiai ar dar kažkas. Tai yra kažkas, kas turi kažkokius tai interesus. Vat kokie tie interesai, tai iš tikrųjų bus įdomu pasižiūrėti, kuo visą tai baigsis. Nes dabar kol kas sakau, man atrodo, kad kol kas jie kažkokios hiperžalos tie dokumentai nepadarė. Aš vėlgi nežinau tiksliai to paties išviešinimo masto ir to, kiek tiksliai ten buvo atspindėta situacija popieriuose tose su realybė. Tai yra, kiek tiksliai jie tenai. Mes to irgi negalim patikrinti, ne? Mes negalim patikrinti, kur ten iš tikrųjų stovėjo daliniai kažkokie Ukrainos, kiek jiems ten ko trūksta, ar jie ten gauna tos ginkluotės, ar negauna. Ten parašyta tose dokumentuose, kad ten trūksta, bet iš tikrųjų, kaip yra, na, iki šiol yra ginčijimas, ne? Viešumoje šitie dalykai neišlenda. Tai kadangi mes negalim sutikrinti tų dokumentų su realybe, tai sunku labai spręsti, ar jie padarė žalą, žinai, iš viso, jeigu ir padarė. Gal ir padarė, bent jau pats faktas, kaip sako, kad na, pats paviešinimas dokumentų, žinai, jau jisai daro žalą, bet realiai, na, laikas parodė. Nu, dėl teisingumo dėlės, tai Pentagonos oficialų pareiškimą išplatino, kad tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui, bet galimas nutekinimas, nu, čia svarbu žodis galimas, tyrimą yra pradėjęs ne Pentagonas, o Teisingumo departamentas, oficialiai yra pradėjęs tą tyrimą, tai čia yra oficiali informacija, džiugu. O tas, kaip tu sakei, dėl to patikimumo ir kiek ten žalos padarė, nu, žinai, ne vienas šaltinis cituoja savo šaltinius sąjungininkų sostinėse, tai yra Jungtinėse valstijos, UK, Pietų Koreja, Izraelį, tai yra ir Politico, ir Times, ir Washington Post. Žinai, būtų vieno kažkokio, žinai, leidinio pasakymas, kad viena bobutė sakė, bet tiesiog per daug yra tų informacijos takelių, tas pats Guardianas, kad tai per daug ta pati, žinai, informacija kartojas. Aš nenoriu tikėti, kad, žinai, visų šaltinis yra tas pats, viena bobutė sakė. Tai ne viena bobutė sakė, yra bendra pozicija, kurią atspindi šaltiniai. Tai, bet jeigu ta operacija yra vykdoma tiems šaltiniams nežinant, tai jie visi ir kartos tai, kas jiem yra sakoma, ir tai yra normalu, nes šiaip yra normali reakcija, kai nutekinami yra kažkokie dokumentai, aišku, normali reakcija, kad tai yra žala kažkokia. Bet kol kas, aš sakau, aš tai kas atsargiai žiūriu, gal ir klystu, gal čia vienareikšmiškai aišku viskas yra, žinai, tiesiog, kai toks yra menkas informacijos, patikimos informacijos kiekis, kas čia iš tikrųjų nutiko,
Na, nematau poreikio skubėti ir vienareikšmiškai teikti, kad čia kažkokia tragedija įvyko ir kad dabar žlugo ten visi planai, arba kad Amerika ten netiki ukrainiečiais. Tuo labiau, kad ir patys rusai jau dabar panikuoja, ten propagandiniai jų šaltiniai irgi perspėja, kad čia gali būti feikas. Tai yra, kad nepasimaukit ant šito, nes dabar Rusijoje irgi visi pasigavę tos nutekintus dokumentus, visi aptarnėja juos. Tai jie ten akcentuoja, sako, jūs nepamirškit, kad frontas, na, ir toliau vyksta, kad kontrpuolimui ruošiamasi, kad visa tai bus. Ir jeigu jūs čia dabar sėdėsit ir galvosit, kaip pas ukrainiečius šiekščiausiai papirėliuose yra parašyta, žinai, tai nepamirškit tik tai, kad, na, iš tikrųjų realiai gali būti visai kiti dalykai, žinai, arba ukrainiečiai gali pakeisti tai, ką jie ten turėjo, arba iš tikrųjų gal ten yra... Na, dalis teisybės, kas labiausiai tikėtina yra, kad na, ten neatspindėta visa tikrovė, žinai, tuose dokumentuose. Tai aš laikyčiausi nuomonės, kad reikia, žinai, atsargiai žiūrėti tuos dokumentus, tuo labiau, kad man iškart prisiminiau, kad kažkai 16 metais buvo Rusijai paviešintas, irgi netyčia paviešintas vaizdo įrašas iš kažkokio ten kariuomenės vadų susitikimo, kuriame parodytas, irgi lapas buvo ant stalo padėtas, gal prisiminsit ten to povandeninio Poseidonas, koks ten pas juos tenai tas naujausias superginklas, tuo metu iš vis niekam nebuvo žinomas, net nieks nežinojo apie jo egzistavimą, ir pas vieną iš valdininkėlių kažkokį tai karininką tenai ant stalo generolą kažkokį surado, tiesiog filmuojant, netyčia, ar rankose, aš nebeatsimenu tiksliai, ten parodė ten tą visą brėžinį, žinai, kaip jis ten atrodo, koduotė ten jo surašyta dar kažką, ir va tada, žinai, aišku, žiniasklaida pasigavo, pamatė, atkreipė dėmesį, nes per valstybinę televiziją parodė, kad va čia superginklas, na, po to pradėjo iškėti, kad, na, Rusija iš tikrųjų tiesiog norėjo kažkokiu būdu turbūt pagazdinti gal šiek tiek ir parodyti, kokie čia superginklą turi, žinai, nes po to pradėjo daugiau informacijos tos viešinti ir nieko ten to netyčia, žinai, nebuvo, tai tiesiog pasirodė, kaip kokį ten supergalingą ginklą sukūrė. Tai, žinai, aš sakau, kol aš nematau fakto, kad čia yra kažkiek konkrečiai žala padaryta, tarkim atskleistos kažkokios pavardės agentų ten, nežinau, būtų, ar kažkokios sutrikdytos misijos Ukrainoje, tarkim, būtų pasakyta tai, ko ten niekas nežino. Nežinau, vienintelis gal labai jautrus dalykas, kuris ten buvo, aš nepasižiūrėjau, kiek ten išsamei buvo, apie palidovinį ryšį. Tai yra, kad JAV suteikia ten naujausios palidovinius duomenis ten Ukrainai. Kita vertus, apie tai visi žinojo. JAV oficialiai to niekada nepripažino. Nežinau, kiek va tose dokumentuose buvo, kaip sakoma, tos mėsos informacinės, kad galima būtų jau JAV kaltinti dėl to, kad jinai ten dalyvauja tiesiogiai, žinai, kare, konflikte su Rusija, žinai, Ukrainos. Tai jeigu ten va, tai yra šitai, nu, va čia gal šiek tiek jautresni jau tokie dalykai, aš sakau, man kol kas dar trūksta bendro to vaizdo, kiek ta informacija gali, žinai, gali padaryti realios žalos, o ne tos įvaizdžio, žinai, kuri dabar šiaip labiau yra, kad, na, kažkas pametė, nežinau ką, portfelį, kaip 50-ais ten su slaptu ten fotoaparatu, žinai, nufotografavo. Ne, čia man to, žinai, pagrindinis klausimas ne tai, kad kažkas ar portfelį pametė, tai yra klausimas ar pačiam Pentagone yra, ta prasme, yra na, nelojalūs žmonės, kurie gali paviešinti tą informaciją. Nu, nes kiek iš tos informacijos vis tiek yra... akivaizdu buvo, kad Jungtinės valstijos turi savo akis ir ausis Kremliuje. Nes na, ta informacija apie planuojamą plataus masto invaziją, tai jinai nuolat keliavo ir, ta prasme, iki amerikiečiai tada ukrainiečiam perduodavo. Tai kad jie savo ausis ir akis ten turi, tai buvo akivaizdu, nu kažkiek šitie dokumentai irgi tai parodo ir tada klausimas, kiek yra pavojaus amerikiečių ausim ir akim. Taip atsakau. Tose Kremliaus artimiausiose sluoksniuose, bet kartu tai nu, ir Pentagonas turi pažiūrėti ir į savo aplinką. Tai akivaizdu, kad Rusija Kremlius na, bando ten infiltruoti savo agentus ir jeigu tai yra vieno iš tų agentų ar kažkokio jo paveikto žmogaus, darbas, tai nu, jie turi, gerai, kad yra tas tyrimas, gerai, kad yra bandoma išsivalyti, žinai, savo tą kiemą, nu, nes tarkim, pavyzdžiui, Snowdeno atveju ar to Chelsea Manning, ar kaip ten buvo atveju, tai
nu, tai vis tai labiau iš kažkokio herojiškumo, iš savęs atėjęs noras parodyti, kokia valdžia yra, žinai, arba ten saugumas neteisingi ir taip mes toliau. Bet mes, pavyzdžiui, Snowden atveju vėlgi nežinoma, ne, na, jis, ką jis sako, žinai... Nu taip, čia yra, žinai, pateikiamas naratyvas. Neaišku, kieno jis ten stumiamas ar nestumiamas, kokiu ja, ten idealu, žinai, ar tarkime, laikykimės jo naratyvo, kad, žinai, iš kažkokių gerų, nežinau, intencijų norint apginti žmogaus teisę jo į privatumą. Tai čia yra vienas dalykas, o kitas dalykas, kai yra, nu, realiai ten Rusijos, tarkim, agentai, Pentagono, žinai, viršūnės. Nu, tai čia, nu, neskaniai kvepėtų ir negerai būtų, nes kai mūsų kolegė Jūratė Važgauskaitė, kuri dar ant šito fotelį neturėjo šanso apsilankyti, bet tikriausiai turės, pasakė, kad labai svarbu dalykas, šitas karas stovi ant žvalgybos duomenų. Ir dabar būtent žvalgybos duomenys, šitas postulatas, šitas pamatas, nu gerai, fake, ne fake, bet apskritai mes apie tai diskutuojam, kad nu, jis kažkiek yra padrebintas. Kiek ta informacija daro žalos, nu, mes tikriausiai net nesužinosim niekada, nes nu, didžioji dalis dalykų vyksta už uždarų durų, koridorius ir taip toliau. Tai žinai, kiek diplomatinių skandalų tiesiog būna dėl neteisingos Twitter'e žinutės arba ten neteisingo elgesio aukščiausių vadovų ten kokiose vakarienėse, kur tu netai pažiūrėjai, netą pasakėjai, net ten ranką padėjai. Tai mes čia net ne apie tokio lygio, kad skandalus kalbam, mes kalbam apie patį, žinai, pamatą pasitikėjimo tarp sąjungininkų. Tai net jeigu tai yra fake informacija, kad ten JAV yra sulindus ir šnipinėja Izraelį ir Pietų Koreją, jeigu net nėra tokio masto, kaip paskleidžia šitie dokumentai, tai jau pasėja nepasitikėjimą tarp sąjungininkų Izraelio, Jungtinių valstybių ir Pietų Korejos. Aš manau, kad čia labai, labai daug apimantis, žinai, toks įsivaizdavimas, bet manau, kad daug paprasčiau yra viskas ir na, to nepasitikėjimo ten nekyla, visi supranta, kad nutinka dalykų. Taip, aišku, reikia aiškintis, kas čia vyksta. Prisiminkim, čia irgi pernai, užpernai Lietuvos buvo užsienio reikalų ministerijos nutekinta laiškų duombazė šituose piratų tinklapyje buvo siūloma nusipirkti ten su Linkevičių susirašinėjimais visokiais, ten tiesiog e-mailai, Outlook'o visą duombazę iš kažkur tai įsilaužė, ten į serverį kažkokį nukosė, na, žinai, darbuotojų visų, ten asmeniniai kažkokie susirašinėjimai, darbiniai susirašinėjimai, ten su ambasadoriu, tarpusavio, ten su institucijom, ten, nežinau, ten daugybė medžiagos tyrimams, jeigu kam įdomu būtų. Na, dingo jinai ir dingo, tai yra, pabuvo kažkiek pardavime, po to dingo, nežinau, kas ten, koks ten jos likimas, irgi buvo skylės skandalas, irgi buvo kalbos apie tai, kad prarasim partnerių pasitikėjimą, nes ten kalbos vos ne apie ten Kiniją, NATO ir visokius kitokius reikalus. Ten, aišku, top secret kažkokių medžiagų turbūt nebuvo tose e-mailuose, neleidžia siuntinė tokių, bet... Ir kitas dalykas čia Lietuva. Nu. Nu tai, nu, tai aišku, tai, ką tu dabar sakai, yra globaliau ir čia vyksta karas ir čia įsitraukimas ir aišku, taip jautrumas yra. Kita vertus, žiūrėk, nu, dingo, tiksliau atsirado tą informaciją. Na, pasaulis nesustojo, nesuktus, tai yra ir toliau vyksta dalykai ir kaip ukrainiečiai vat ir sako, nustokime mes kalbėti apie tos dokumentus, duokim mums daugiau ginklų ir tas, žinai, visi paaikščios dabar savaitę ir po to pamirš visi, pamatysi, tai yra, nebent, sakau, ten išlystų kažkas tokio, kas vat, ką galima būtų patikrinti ir kas jau tada, žinai, reikštų, kad oho, nu tikrai, o čia tai buvo, žinai. Va čia prisidirbo, žinai, nes ten nutrūko kažkokia misija, ar kaip tu sakai, kažkokie šaltiniai buvo priversti ten išnykti, arba Rusija išsiaiškins visus savo ten, nežinau, kurmius, kurie išdavinėja ten informaciją, žinai, amerikiečiams ir taip toliau. Tai va, jeigu tokie dalykai išlys, taip, tada vienreikšmiškai blogai kol kas, na, leidžiu savo santūrį, žinai, skeptiškai vertinti šitą informaciją, kuri dar vėlgi, sakau, pasikartosi, neaišku, nei kieno pateikta, nei kam ten buvo deklaruota, siūsta ar suteikta, nei kas čia, žinai, nei kokio ten lygio yra iš vis informacija pati pateikta, žinai, tai yra patikrinti ganėtinai sunku. Optimistas tu esi? Galbūt. Tai optimistas, man atrodo, yra ir Emanuelis Makronas, kalbėdamas apie Europos strateginę autonomiją ir tikėdamasis, kad niekas blogai apie tai negalvos, kai ką tik apsilankė Kinijoje, glebešiavosi su Xi Jinpingu, kalbėjo apie, na,
nu, ne taip kaip kinai su rusais kalbėti apie amžiną ir beribę draugystę, ką po to Kinijos ambasadorius Europos Sąjungoje paneigė, sako, taigi čia retorika. Tai, nu, bet retorika irgi yra stipri ir ypač stipri iš vienos pagrindinių Europos valstybių vadovų nuvažiavus į Kiniją, pirmiausiai šnekant apie taikos tiltus, kuriuos gali padėti pastatyti tik tai Kinai, po to kalbėjimas apie amžiną irgi vos nedraugystę, po to, na, iš to išplaukiantis interviu Emanuelio Makrono, ten mačiau kritikos yra, kad telepolitiko suaštrino kai kurias frazes, bet nu, esmė apie ką yra šnekama, apie ten strateginę autonomiją, kaip ir nieko naujo iš Emanuelio Makrono perspektyvos, nes jis nekarto kalbėjo apie Europos strateginę autonomiją, nu, bet pagrindinė problema yra, nu vis tiek čia yra akcentas, kad Europa neturi būti priklausoma nuo nieko, tai yra, kad nei nuo Kinijos, nei nuo Rusijos, nei nuo jungtinių valstybių. Viskas kaip ir ok, nu šitam mes kaip Europos dalis gal visai ir norėtume, kad šitam dvipoliam pasaulį, kurį, na, dažniausiai mes įsivaizduojam kaip rytai, vakarai, bet, nu, dažniausiai, tikriausiai realiau yra sakyti jungtinės valstijos ir dabar, na, Kinijos, Rusijos kažkoks konglomeratas, mes norėtume, kad būtų, žinai, trys didžiosios galios – JAV, Europa ir ten rytai, autokratai ir taip toliau. Bet kartu Emanuelis Makronas, pasakydamas A, pasako ir B, kad Europai nereikėtų veltis nei savo konfliktus, tarkime, Jungtinių valstijų ir Kinijos konfliktą dėl Taivano. Nu ir čia kartu, sakydamas, kad nereikia Europai būti priklausomai nuo Jungtinių valstijų, na jis kaip vis tiek save paartina prie Kinijos naratyvo, kad na, mum nereikia veltis į tos konfliktus, kurie mum yra neįdomus, nereikalingi ir gali mum pakenkti. Aišku, kas yra visai smagu, tai kad iš karto šita Makrono šitas pasisakymas ir apskritai jo tas interviu sulaukė reakcijos, tiek iš Europos parlamento vicepirmininko pasakymas jo buvo, kad na, Europa vis tiek yra svarbus Taivano klausimas ir Taivano na, savarankiškumas tiek iš 20 parlamentarų per visą Europą, tai tarp jų ir Lietuvos parlamentarai, kaip Žygis Pavilionis ir Dovilė Šakalienė pasirašė pareiškimą dėl to, kad jie nepritarė Makrono žodžiam, nu ir pagrindinis akcentas yra Prancūzijos prezidentė, jūs nekalbate už visą Europą. Tai ir tai turėtų kirsti per Makrono savimeilę, nes Makronas, man atrodo, išėjus ypač Merkel, nu jis jautėsi kaip didysis Europos lyderis, ypač kai Olafas Šolcas yra toks, nu, dar svorio didelio neturi, klausimas ar turės, tai Makronui Makronas galbūt norėjo pozicionuoti save kaip Europos veidą, bet na, iš Europos, tai yra ir iš mūsų, ir iš kitų valstybių skampa tokių na, pasisakymų, kad tu nekalbi už mus. Ir Makronas bent iš viso šitos kelionės, iš tų pasisakymų, na, primena Merkel visą tą poziciją ir, nežinau, simpatizavimą Rusijai. Na, Merkel tikriausiai ryškiausias to pavyzdys, nes ilgiausiai valdė, bet, na, Vokietijoje tai daug metų tęsiasi, bet na, Merkel flirtavo su Rusija ir ypač būtent ekonominė prasme, tai Makrono vizitas Kinijoje buvo labai akcentuotas ant ekonominių klausimų, nors buvo kalbama, kad jis važiuoja lyg tai įtikinti Xi Jinpingo nepadėti Rusijai. Nu, nu taip, čia jis tą žinę pardavinėjo. Taip pardavinėjo, sakant, bet jau bendras tas pareiškimas tai buvo vos nenukopijuotas nuo Kinijos tų 12 punktų plano, kad na, reikia užbaigti konfliktą ir padėti Ukrainą atstatyti, taip toliau ir panašiai, bet na, nekalbama, žinai, nėra to akcento, kad Rusija turi išvesti karius, kad Rusija pradėjo šitą karą. Ne, šitas buvo tiesiog tokia deklaratyvi žinutė, o šiaip tai labai didelis akcentas buvo kalbama apie ekonomiką, apie 5G ryšio vystymą Europoje, Kinijos įmonių, apie ką atrodo, nu čia jau vakar diena, jau mes liktai buvom susitarę, kad mes kinam netiduodam šitų technologijų. Mm. Bet Makronas nuvažiuoja, spaudžia ranką, šypsosi. Tai nežinau, nu man... Keršė gal žalkusą, nežinau. Tai šiaip tai pagalvojęs, Australija tikriausiai nu, sėdė ir labai džiaugias, kad nu, nepasirašė ten tų visų brandolinių povandeninių laivų sutarčių su Prancūzija, matydama, kaip dabar Makronas nuvažiuoja ir yra sulindęs į vieną vietą Xi Jinpingu. Tai man atrodo, australai visai džiaugiasi, ten nutraukia tuos
kontraktus, pasipykę su prancūzais ir perėjo pas savo brolius anglosaksus. Bet nežinau, nu kiek tave nuvylė Makronas? Aš tai, žinai, jau seniai aš jo nebetikiu, žinai. Nu ką, jis pagal savo galimybės ir kažką ir padarė, tai kaip tu ir sakei, gal žmogui reikia kažkaip įsitvirtinti, žinai, savo statusą, ypač po visų šitų daugiadienių protestų, kažkaip pateikti save galios pozicijoje, nežinau, kažkokioj, tai kad kažką mes irgi galim, žinai. Neveltui, aišku, šį buvo toks laimingas, ten jį pasitikdamas ir plačiai šypsojosi, kažkaip santurokas yra išskyrus Putiną, gal taip nesielgia, žinai, tai jau ten plačiai apkabino ir visur vežiojo, po visur vežiojo, ten jį... Nu, žinai, kinam tai irgi didelis pripažinimas, nu, kiek buvo kritikos, žinai, Taivano atžvilgiu, šiaip to, nu, valdžios įtvirtinimui, tai Si Jinpingui, atvažiavimas Makrono, nu, kuris irgi... Ir kalbėjimas to, ko reikia kinams, tai čia iš vis yra saldainiukas, tai aišku, ten ta kritika buvo minimali kažkokia, tai jeigu iš vis jinai buvo... pakalbėjo apie Ukrainą, ką ten susitarė, kad Zelenskijui paskambins, kai turės laiko, ne, tai nu, faktiškai nieko, tai vat iš vienos pusės Makronas buvo kaip ir jo užduotis, ne, važiuoti ir kad įkalbėtų Kiniją nebendradarbiauti su Rusija, ten ne kažkaip tai neteikti ten ginkluotės ar ten paskatinti užbaigti karą. O iš kitos pusės buvo noras skaldyti JAV ir Europą, tai iš Kinijos pusės. Tai iš kitos pusės kaip ir pavyko tą padaryti, na, sąjungininkai, va dabar visi, kaip tu sakai, žinai, visi dabar sugužėjo, tiek Britai, tiek Amerikiečiai, tiek ir va Europa ir pas mus irgi visi nelabai supranta, apie ką čia dabar Makronas pradėjo vėl šnekėti, žinai, kažkia per meilės ir draugystės tautų brolyje, žinai, ir super ten kažkai didžiuliai verslo planai, ten Airbus'as, visi ten penkių, žinai, visų rūšių verslai ten pasirašė, L'Orealis, man atrodo, ten pasirašė irgi mokslininkai, ten vėl bendradarbiaus kažką tai. Tai žinai, L'Orealis ir L'Orealis, bet jo, aš neka Airbus'as, 5G, brandolinės technologijos, nu tai čia yra tokie dalykai, kur nu nežinau, nu man tai ranka nekiltų su kinais kalbėti apie tai ir pasirašinėti kažkokius bendradarbiavimus. Ir čia yra labai keistas dalykas dėl to, kad, na, jeigu tu tiksliai žinai, pavyzdžiui, kad, na, kinai iš tikrųjų, na, nesimpatizuoja, tarkim, vakarams, bet kad jie 100% nestos į Rusijos pusę arba kad ten nepadės Rusijai, ar kad tam būtų pagrindo taip manyti, tai tada, nu, gal dar, žinai, etiškai, morališkai pasižiūrėjus nelabai kaip, bet praktiškai pasižiūrėjus gal ir galima būtų pateisinti, žinai. Bet dabar čia yra, na, minučių klausimas, kada Kinija gali pradėti pagalbą kažkokiai Rusijai, žinai. Klausimas ar nepadeda, iš tikrųjų, nieks nežino. Kažkių atsiribojimų nuo Rusijos nėra. Propaganda dirba grinai Rusijos į vieną kasą Rusijos naudai Kinijoje. Tai apie ką mes, kaip sakoma, kalbam, žinai, tu iš esmės sakai, kad Rusija ten yra agresorius, Rusija ten yra blogai, čia Europai grėsmė, čia dar kažkas tai, bet važiuoji pas artimiausią, vienintelį pasaulyje iš esmės partneriai Rusijos sudarinėti strateginių kažkių sutarčių, tai yra atominė pramonė, ten lėktuvų gamyba, čia nėra kažkoks, žinai, šitų krabų gamiklėlė kokia nors. Čia yra, nu, čia yra rimti dalykai, kur aukštosios technologijos ten, visi rimti žaislai, žinai. Ir tu taip darai. Tai nu, nu, nėra kažkoks sunkiai iš tikrųjų paaiškinamas dalykas, kodėl šitai palūžo, kas per, žinai, kas jį taip pakreipė, kodėl jis taip staiga, kaip jis nemato to ryšio, tai yra tarp Rusijos, Kinijos ir to viso, žinai, nelogiškumo tavo veiksmuose, kai tu viena vertus kritikuoji, Rusiją nekritikuoji, tu ten prieš Rusiją ten pasisakai prieš kategoriškai ir smerki viską. Bet žinai, kad Rusija labai artimai bendradarbiauja su Kinija ir tu važiuoji su Kinija ir viskas yra ok, ir just business, žinai, business as usual, tai tas, kaip tu teisingai pastebėjai, merkelizmas toksai, na, jis smelkėsi pro visus galus. Nu, kad mes turime kalbėti apie savarankiškesnį Europą, nu, tai yra akivaizdu, nes nu, karas Ukrainoje parodė, kad nu, Europa vis tiek labai kliaujasi jungtinėmis valstijomis,
ir na, Europos saugumas dabar irgi kliaujas Jungtinių valstijų parama Ukrainai, nes Jungtinės valstijos yra didžiausia donorė. Antra didžiausia donorė yra Jungtinė karalystė, kuri pasitraukė iš Europos Sąjungos, tai irgi jau tokia biški kito pasaulio dalis. Tai kaip ir gerai, kad tu šnekėjai, žinai, apie tą visą savarankiškumą ir taip toliau ir panašiai. Nu, bet ne tam, ko... Ta prasme, tu atini su žinutė apie savarankiškumą, bet po to tu per daug užakcentuoji Kinijos naratyvą, Kinijai naudingą naratyvą, tai yra apie būtinybę puoselėti ekonominius veiksmus, apie tą nusikratymo atsakomybės dalyvauti Taivano, klausime dėl Taivano, tai tas Makrono, žinai, aš suprasčiau, jeigu, pavyzdžiui, ta pati Prancūzija būtų viena didžiausių, žinai, paramos davėjų Ukrainai, kad tu ateini kaip lyderis ir tu, tada tu jau turi teisę šnekėti, ką tu nori. Tai visi, sakai, okei, mes finansuojam, padedam Ukrainai, mes esam didžiausi donorai ir mes kartu galim šnekėti apie savarankiškumą, mes galim diktuoti kažkokią, žinai, darbotvarkę ir taip toliau, bet tu nesi toksai, tu realiai kas saugo, kad Paryžiui, žinai, nemarširuotų Kremliaus orkai ir neskraidytų naikintuvai, tai Amerikos pinigai Ukrainai. Nu, čia taip švie... čia supaprastintai taip šneku, nu, bet taip yra. Karas tarp rytų ir vakarų vyksta Ukrainoje ir Ukraina daugiausiai remia Ameriką. Ir jinai tada gali diktuoti tą darbotvarkę. Tu atėjęs ir davęs pinigų Xi Jinpingui, tu negali diktuoti tos darbotvarkės. Ir šiaip tai kalba yra apie pasirinktą, žinai, retoriką, nes nuvais nuvažiavo kalbėti apie taikos tiltus ir taip toliau, ir kaip čia įsitikinės ir taip toliau, bet nu, pagrindinės žinutės vis tiek po to yra Europos savarankiškumas toks, nu, išsibesdėjęs to idėją, kurios jis niekaip kažkaip neatšviežino, bendradarbiavimas su Kinija ir va, nu, atsisakymas Europos dalyvauti kažkokiuose ne savo konfliktuose. Visai kitas pavyzdys yra Pedro Sančesas, Ispanijos premjeras, kuris už praėjusią savaitę lankėsi Kinijoje, buvo pirmas vakarų lyderis apsilankęs Kinijoje po Xi Jinpingo išrinkimo iki gyvos galvos. Ir Pedro Sančesas sakė, kad jisai iškėlė karo Ukrainoje temą pokalbę su Xi Jinpingu, neatskleidė, kokia buvo retorika Xi Jinpingo, bet paklaustas, ar jisai remia Kinijos 12 punktų taikos planą, sakė, aš remiu Kijevo taikos planą. Tai irgi Ispanija neturi tiek daug, žinai, svorio kaip Prancūzija, bet tai išeina lyderis ir jisai parodo, kurioje pusėje jisai stovi. Po šito Makrono išstojimo, nu, tu supranti, kad tu nežinai, kurioje jis pusėje stovi. Ta prasme, taip, jis stovi vakarų pusėje, bet kad jisai pasitaikius progai, jis įteiks kontraktą kinų bendrovei puoselėti 5G ir Airbusus. Jis stovi 8000, ten kiek ten, 8400 numatyta lėktuvų pagaminti Kinijai Airbuso per artimiausius 20 metų, žinai, tai pasirašytas kontraktas ten numato iki 40 metų. Ten virš 8000 lėktuvų pagaminti, žinai, kinams, pas kuriuos pasirodo ten berods 50% viso oro transporto ūkio sudaro Airbusai. Tai yra, na, čia didžiuliai pinigai, pramoniai paspirtis, praktinis požiūris. Aš nežinau, ar mes toli su tokiu praktiniu požiūriu važiuosim, žinant Merkel visą flirto istoriją su Gazpromo ir visais šitais kitais besdalais, nežinau, kaip čia. Jo, nes, nu, va, čia yra puikus tada klausimas. Tai jeigu, pavyzdžiui, būtų, nu, invazija į Taivaną ir tada Europos Sąjunga svarstytų apie sankcijų paketą Kinijai, tai ar mes neturėtume Vengrijos Paryžiuje? Jeigu būtų... Tai mes akivaizdžiai turėsim, nes jeigu... Jo, Kinijos tiesioginė karinė parama Rusijai, kai jinai kariauja Ukrainoje, tai ką Prancūzija nesudrebės Makronui ranka, nu tai aš suprantu, žinai, tą norą nebūt priklausomam nuo JAV, nes tu irgi nežinai, kas toj Amerikoje bus. Nu, okei, mes Trumpą pergyvenom, bet nu, tu nežinai, kas bus 24, 28, 32. Tai kad ilgalaikiai perspektyvoje galvoti apie savarankišką Europą, viskas su tuo yra gerai, bet jeigu, žinai, tavo pasirinkimas yra nu, tipo, Jungtinės valstijos, kur, okei, valdžios gali keistis, požiūris į Europą gali keistis, bet, nu, mes pragyvenom Donaldą Trumpą ir pasaulis nesugriuvo. Bet tau kažkodėl visai gera alternatyva atrodo šventuoju paskelbtas autokratinis lyderis iki gyvos galvos. Nu, tai, žodžiu, Makronai... Piktas tu. Aš piktas, nu... Mane nervina ta jo tuštybė, tas Napoleono bruožas, ta prasme...
Ir kai tu nuvažiuoji, pasikvieti Ursulą von der Leyen, tai kokio velnio tada ją kvietęs, kad irgi puoselėtų kažkokius ekonominius ryšius. Tai yra buvusi, nu gerai, dabar Europos komisijos pirmininkė, bet šiaip tai yra buvusi Vokietijos gynybos ministrė. Tai žmogus, kuris išvažiuodamas į Pekiną, jinai kalbėjo, kad okei, okay, nu, mes negalim visiškai nutraukti ekonominio bendradarbiavimo su Kinija, bet jinai savo kalboje vis tiek sudėlioja akcentus apie tą, na, Taivano klausimas. Mums nelabai patinka. Mums nelabai patinka uigūrų genocidas. Čia, žinai, švelniai sakau, nelabai patinka, bet jos kalba buvo ne apie taikos tiltus, o apie tai, kad, okei, okay, mes turim bendrauti su Kinija, bet mes turim klausimų ir mes turim abejonių dėl Kinijos. Tas tai tu, nueina taikos tiltų tie. Tai tu pats ir atsakėjai į savo šitą retorinį klausimą, žinai, kam jos reikėjo, kam jie reikėjo kviestis. Tai va tam ir pasikvietė, kad jinai pasakotų apie kaip mes čia nenutrauksim galutinai ekonominių ryšių su Kinija, kaip palaikysim čia gal Taivaną, kaip čia dar kažkas, tai čia problemos Kinijai. O tuo metu Makronas pasirašinės sutartis ir kalbės tai, kas jam yra patogu ir informacinė naujiena gausis tokia, kad na, kelionėje buvo aptarti tie klausimai ir aišku, dar vat, sutapktų man taip, mes čia Airbusų pardavėm 8000 per 20 metų, žinai. Į priekį turėsim įsitikrinę, žinai, pinigų biškį, tai aš nežinau, kiek toli mes eisim su tuo galvojimu, kad nu, dabar kaip nors, o po to žiūrėsim. Tai va čia dabar, va, man susidaro toks įspūdis, nu va dabar kažkaip tai atsilaikom, žinai, o tada jau pasižiūrėsim, kas, kaip ateities kartom, palikim šitą problemą ateities kartom, žinai. Jo, ir šiaip tai, nu, žinai, mes kiek jau plakam tą Vokietiją, plakam, bet nu, ten vis tiek atrodo, kad tikrai įvyko kažkoks mąstymo lūžis, bent jau požiūrėjai. Atėjo žalieji. Atėjo žalieji. Tai Prancūzijoje irgi reikia kažkokio tokio, nu, esminio, nežinau, fundamentalaus lūžio, nu, nežinau, bent jau transformuota, žinai, De Gaulio įdėkta savarankiškumas, mes patys savo faini, bet vis tiek tas, žinai, savarankiškumas yra su žvaigždutė, kad žiūrėt praktinės naudos, net ir bendraujant, žinai, su autokratas, irgi kažkokio strateginio lūžio, aš nesakau, kad, žinai, tai aišku, įvyktų fundamentalus lūžis, jeigu ateitų Marine Le Pen į valdžią. Tai gal nu, ne tokio fundamentalaus lūžio. Tai, aš siūlyčiau Prancūzijai. Kad pas jas problema yra arba Makronas, arba Le Pen, žinai. Arba kairieji radikalai. Jo, taip, žinai, pas jas yra. Tai nu, turbūt prarysim šitą atvejį ir žiūrėsim, kaip čia elgsis toliau. Bet teisingai iškėlė klausimus, kas bus, jeigu reikės, žinai, kažkokias tai sankcijas skelbti ar Kinijai, ar ekonominius kažkokius klausimus spręsti. Su to pačiu 5G ryšiu, tai dabar Prancūzija Huawei. Didžioji dalis Europos atsisako Prancūzija Huawei. NATO šalis. Aš šiaip tik prisiminus tai, kad NATO dabar Madrido summite, kai atnaujino tą savo strategijas, kaip jau strateginiai priešininkai rašė Kiniją, nebijodamai rašyti Kinijos ir nu, Prancūzija NATO šalis. Tai va, sakau, nu, man yra sunkiai suvokiami dalykai. Gal pašnekėkim dar apie Rusiją. Tu labai šiandien labai labai įdomus jo. Toks lyrinis užvadinimas, tai yra sodybų tuštėjimo metas. Sodybų tuštėjimas. Prisiminus lietuvišką sovietinį filmą. Jo, šiandien pats sodybų tuštėjimo metas, tai čia yra susijęs su tuo, kad Rusija per pastaruosius metus iki pernai gruodžio per metus tai paliko ten virš milijonas 300 tūkstančių jaunų darbuotojų, tai yra iki 35 metų, vyrų, moterų, to perspektyvaus žiedo, kai žinot, kad iš viso yra virš 20 milijonų, tai na, 1,3 yra gana ženklus, kai per metus pas tave išnyksta iš darbo rinkos ateities, kaip sakoma, darbo jėga, kurie dabar dirba, bet jie ateityje duos didžiausius vaisius, tai gana bloga situacija ten yra ir nepaisant to, ką anksčiau kalbėjo ten ir Peskovas ir Putinas, kaip, kad nelabai čia ten dideli tie skaičiai, čia nieko čia svarbaus, čia kai, jeigu prisiminsi, kai šitam Larse, ten tam aukštutiniam Larse, berods, pasienio punkte su Sakartvelu, kai buvo eilės ten tos milžiniškos, žmonės be maisto, ten be vandens stovėdavo paromis, ten bandė pabėgti, žinai, tai jis ten sakė, ai, nieko čia tokio, žinai, čia mums čia kažkokios žalos nepadarė, tai aš kaip suprantu padarė,
bent jau galima spręsti iš to, kad jie dabar super skubos tvarka priėmė, kaip ir beje visus kitus įstatymus, įstatymų pataisas tiksliau, priėmė mobilizacijos ten tą visą šauktinių pataisas, kurios realiai, na, realiai faktiškai apriboja visas įmanomas galimybės kažkaip išvengti to, kad tu eitum į kariuomenę Rusijai. Jeigu anksčiau vėlgi tas pats Putinas šnekėjo, kad jokių kažkokių papildomų priemonių mes šiandien neįsiimsim prieš tos mobilizuotusius, na, kas neina, kas kažkur išvažiuoja, ten visi ten turi kažkas ten savo, žinai, tvarkas priėmimo, nieks ten kažkokių labai represijų nesiims, ramina. Tai dabar faktiškai per savaitgalį šita naujiena nuo to, kad jinai iš jūs pasirodė eteryje, tai yra apie ją pakalbėjo ten kažkoks tai Dūmos gynybos komiteto, žinai, vadovas, iki patvirtinimo, tai praėjęs, nu, aš sakau, kokia para gal dvi. Tai šiandien jau buvo nubalsuota Rusijos Dūmoj už tai, kad būtų prilyginamas popieriniam variantui elektroninis šaukimas. Ir žmogus dabar gavęs tą šaukimą, jeigu ten prisižiūrėjom tokių tragikomiškų vaizdų, kaip ten bėgioja iš paskos ten su tais šaukimais, ten laužysi namus, ten parduotuvėse ieško, ten ar nežinau, ar darbovietėse visur bando įkišti juos, tai dabar užteks tiesiog, vat, kaip mūsų ten elektroniniai valdžios vartai yra, ten gauni kažkas tai žinutės. Tai pas jos tas pats atitikmuo yra, tai va ten gauni žinutę, kad tavęs laukia ten tokiam ir tokiam ten karo prievolės ten tarnybai. Ir viskas. Ir nuo tos dienos, nesvarbu, tu ten skaitėjai tą žinutę, neskaitėjai, tu jau esi laikomas pašauktų į kariuomenę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad na, praėjus 7 dienoms, nuo to momento, kada tu gauni tą žinutę, net nekada paskaitai ar pamatai, gal tu net neužeini, ten čia yra tavo problemas Rusijai. Nuo tos dienos, kada tu 7 dienas praėjus, tai tau yra apribojamas išvykimas į užsienį. Tai automatiškai. Jo, automatiškai tu įtraukiamas į duombazės ir viskas, juodas sąrašas ir tu netinki. Dar praėjus ten berods 20 dienų, tau yra apribojamos teisės įsigyti arba parduoti būstą, įkurti verslus, vairuoti automobilį, tai yra tavo teisės panaikinamos, yra, nu, jos išaldomos, tai yra, tu, kol tu netliksi savo karo priemonės, tu tiesiog negalėsi. Žodžiu, negali naudotis šiaip įprastais gyvenimo malonumais. Na, ir tokiais, kurie jau, na, kaip sakoma, tu be jų nelabai ten kažką galėsi, pavyzdžiui, tu negalėsi imtis paskolų. Jokių ten, Rusijai labai populiariai ten tie mikrokreditai, jie ten visai labai prasiskolina, labai mėgsta pagyventi nepagal kišenę, nes kišenė nieko nėra, tai jo gyventi norisi, negalėsi ir tų kreditų pasiimti. Tai iš esmės, vat, visur, kur tu galėtum kažkokie, žinai, savo, kaip valstybės pilietis, pasinaudoti savo kažkokiam tai teisėm, tai tau jos yra pribotas. Tai reiškia skaudėja, tai reiškia tie visi bėgimai rusų, kiek ten kalba, ten nuo 500 tūkstančių iki 700 tūkstančių, vairių šaltinių sako, kad pabėgo mobilizuojamų žmonių. Tai reiškia, kad jie pataikė į skaudžią vietą. Tai Kremlius dabar kol kas nėra dar kalbama, ar bus taikoma atbulinė data, tai yra, ar tiems pabėgusiems irgi bus anuliuotos ten visokios teisiai parduoti būstą. Tikėtina, kad taip, nes tas keršto noras Rusijoje buvo labai gajus. Nuo pat pirmų dienų, kada žmonės tiesiog pradėjo masiškai bėgti iš šalies, tai ultrapatriotai vietiniai reikalavo kraujo, reikalavo, kad na, kažkaip juos nubausti. Putinas, aišku, oi, čia mes nebausim, čia mūsiškiai rusai, bet Putinas sako vieną, po savaitės gali būti visiškai, visiškai kardinaliai priešingai ir ne tik tos pačius ten pabėgusius, bet ir jų šeimos narius dar tenai kažkur tai, žinai, engia. Tai laukia įdomus dalykas. Vienas iš variantų yra, kad na, Rusija tiesiog ruošiasi tam kontrpuolimui. Ir galimai, kad bus reikalinga antroji mobilizacijos banga, tai antrą kartą jau nenori pasidaryti gėdos tokios, kokia buvo pirmą kartą, ir nori surinkti daugiau iš karto mėsos, kad ją visą, žinai, į frontą išnešti. Ir gal dar, negražu gal taip sakyti, bet nebrokuotų, kad
žinai, ten neįtų be kojai barankiai 75 metų nu, tai, vyrai, o įtų nu, darbingo tai, amžiaus mėsą. Darbingo amžiaus jo normalūs žmonės, turintis darbus, svajonių, tikslų ir dar kažko, tai ir norintis pabėgti į tą patį Sakartvelą kur nors, tai dabar jau nebeišeis. Mm. Dabar jie turės dalyvauti visuose karinėse iniciatyvose Putino. Ja, aš pagalvojau, mes gal kitą savaitę aš norėjau pašnekėti apie Šiaurės Airiją, bet aš pagalvojau, kad ten plačiau noriu apie Brexitą ir šiaip apie dalykus. Aš patyzinsiu, kad kitą savaitę ir tu pasiruoš morališkai. Labai džiaugiuosi. Tai. Jo, pašnekėsim apie Šiaurės Airiją ir apie Brexitą ir kodėl žodis Brexitas yra bijomas kai kurių britų politikų lūpose, bet laidą tai aš noriu pabaigti smagia nata. Tai yra Andriau. Iškišk liežuvį. Ai, aš jau galvau, kad mes praleisim šitą temą. Nu, reikia kažkokią, bet... Tibetinę. Kelias minutės turim, tai va noriu pašnekėti su tavim, tai, nu, tu žinai, apie ką aš kalbu. Tibeto dvasinis lyderis. Tibeto lyderis. Dalai Lama vasario mėnesį priejo berniukas, jis paprašė, kad pačiulptų jam liežuvį. Dabar atsiprašė Dalai Lama. Sako, nu tikriausiai nelabai košer. Aš kartais stebiuosi žmonių poelgiais ir nu, čia yra akivaizdžiai nesąmonė. Tai yra, aš nežinau, apie ką jis galvojo, kokių jis ten kieslų vedinas link to, tą nusprendė padaryti, na, jis padarė absoliučiai nesąmonę. Net tiesą pasakė, sunku kažką komentuoti. Aš mačiau, kad bandoma yra teisinti tuo, kad Tibete ten yra vos ne kažkokia tradicija, ten iškišti liežuvį, žinai, kaip ten kalbama apie tai, kad eskimai mėgsta nosimis pasitrinkti, man čia vaikystė atsimu pasakyti. Čia eskimai tai bučiuoja? Tai va, šita teorija labai žavinga. Tai gal Tibete irgi yra kažkokia žavinga istorija su tuo liežuvio kaišėjimu, bet dabar jinai yra labai, labai sujuodinta ir visam laikui suteršta šitais keistais kažkokiais tai pasiūlymais vaikui palaižyti liežuvį. Nu, aš nežinau, nu, turiu vieni what, kaip, nežinau, o ką čia galima dar bandyti, žinai, tai yra, nu, čia toks yra, kur ant tiek akivaizdžiai yra blogai viskas, kad čia net, nu, net nežinau, ką čia dar pridurti tau. Aš tau pasakysiu, ką čia galima pridurti. Pripasako. Bet tai... Iškiši liežuvį? Aš ne. Ir nesiūlys tau nieko daryti su juo. Bet Dalai Lama suklydo. Ir Dalai Lama ar pats, ar jo kažkoks, žinai, aplinka parašė atsiprašymą Twitter. Taip. Bent tiek. Emanuelis Makronas irgi suklydo. Ar jis parašė atsiprašymą? Ne. Tai Dalai Lama iš tos situacijos išėjo didesnis žmogus negu Emanuelis Makronas iš praeito savaitės vizito Kinijai. Gili įžvalga. Ja, čia mano toks buvo moralas ir šitą natą norėčiau pabaigti. Nebent tu turi eilėraštį kaip praeitą kartą? Ne, neturi. Užtenka. Aš matai, aš tik tai skaitau vieną tą poetą, Surkovą, daugiau poeziją nesidomiu. Tai. Taip, poezijos pavasaris. Jis retai rašo. Tai poezijos pavasaris artėja, tai sudominsiu tave lietuvių poeziją. Tai ačiū tau, Andriu, kad skyrėjai laiko. Ačiū tau, Vilmantai. Ir ačiū jums, žiūrovai, ir iki kitos savaitės pažiūrėsim, kaip kitą savaitę suksis pasaulis. Ate. Iki.